Penktadienis, dar Simkas iš akių neiškrito, Vilė Vitos samontuoja, aš irgi einu. Ir... 10 minučių praleidau žiūrėdams tiesiog, kaip terasą žmonės daro. Tai yra VB statyba ir... Džiauriai fainas toks žemaitukas, statybininkas ir kartu dabar jau youtuberis. Tai... Nu, taip smagiai susižiūrėjo tas 10 minučių, nežinau, kitą kartą net į filmą taip įdomiai nesužiūriu, kaip vidos apie terasą. Ką, būdų susimontavom vidosus, ar ne? Įkėlėj? Montuoj. Aš beveik įkėliau. Pusryčiaujam. Melisa užtinus nuo odų. Vilės klausau tavo ar nu man tai kosmosas. Viskas bus pas mane. Gerai, viskas bus, bet aš noriu pasakyti, prasme, net... Sako, gal čia heiteris tai padarė. Plemban. Būtent. Žiūru. Man toks kosmosas, kaip tai padaryti, aš nežinau. Nu žiauru. Vilė, pusę valandos čia parinas jau. Galvoju, durės užsidarys su tvoros tulpeliu pačius ar ne? Na. Ai, tiek nedaug trūka. Lemo, bet priekavas nemato, veidrodėlės nėra. Penktadienis, kaimas, arbata, kavos skonio. Fuh, jau užsiuodžiu iš pusės kilometro. Sugadino viską. Tai kai grožis pražyda, ką, nors ir užkrauts jisai čia. Kon. Tai varau dar atsodinsiu milijonų, nes žiūriu, arbūzų jau nudvėsusi yra. Ir per visą vasarą žiūriu, išsodinsiu iki kokią rugsėją, kai jau bus nebetinkami. Bet čia tie taip lembakai gražiai, tokie tamsus. Aišku, kiekvieną kartą atvaręs belia kokių atžalų dydžia. Kai dydžia atžala. Čia irgi. Eina šikti. Kas čia? Čia ant kiekės viršūnė. Nu, tą paliksim tą. Tukšt. Ką jūs? Buvot praeitą savaitę tokia nupiepę. O dabar jau yra agurkėlių visai tokių gražių. Bet ar žalų irgi pasiauginę, tai... Oho. Ho. Va, kiek viršūnė. Eina sau. Rasa net muša. Kaip muša. Cebolės su saluotam ir redikas reiktų ravėti. Ui, nu savo, koks gigant išdygęs. Gal čia jų daugiau yra? O, gers, tik žieduolis. Gers, redikai, gyvi. Dar daugiau. Na, ir dabar vaikščiusiu vėl visą kilometrą, nes nu, visas vagas reikia apžiūrėti. Tai va, atsodinėsiu čia numirės. Pakeisim. Jeigu net pomidoras, nu jis yra toks neišrankus augalas. Ir va šalia arbūzas, jis net nenori augti. Ant kiek mūsų krašte yra nepalankęs sąlygos šiemet arbūzam, tai kosmosas. Nes, nu jeigu net pomidoras, kurie, nu kaip pikžalės jie yra, pomidorai. Po 3 dienų nelijimo žemė vis dar kosmiškai šlapia. Taip pat laukė irgi atsodiniau milijonus ir nupelė kaip, rankos lenda kaip į būzą kokią. O nuo rytojaus vėl rodo pelę kokį lietų. Ką papita, jaunoji vlogerė? Oho, Vilė kažkaip šiukšlių aprinko. Geras. Ką reiškia konteinerius įsigyti? Nu jo. Dabar man reikia supresuot visą tai. Kas čia, bomžas? Žiaurus. Ir dar su suknelė? Žiauriai. Tokia graži moteris, o jinai kaip bomžė, šiukšlės renk. O ką daryt, kai noriš čia gyventi? Ką tu? Ką čia į pampersą prisikišai iš jaudų? Bet ne, visai nemažai dar tilpa, ne? Mhm.
Čia kaip katinui grenai siūlų kamoliukas. Ką? Nu ką? Ai, negaliu pakėsti tas diržas taip sunkiai. O šit va yra žiauriai gerai va. Atsėgiai, atitempi viską. O šitą reikia. Lemba, jį reikia čia ir dar šitą atkelti, kad yra dalykus, kur žmonės gamin, nesuprantu kam. Tikrai ne operatoriam tas kits diržas. Oho, vėlė kažkokį radą. Pauostom? Pauostom? Na gerai, uosti. Aš prieš tai radau, tai man rodas ricinas aliejų. Nu, čia, myžalų kokių. Ne, nieko. Bet gal paragaut reikėjo? Vastu, kur aš jį primaišęs. A, kas jį primaišė? Oi, tas siūlskas susipainioja. Prieš. Na ir po. Kasgi čia? Ką? Ką, einam pasvaikščiot? Kaip vėsų palikau. Palikau daug galiukus, rodžiau praeitą kartą. Tai sakiau, likimo valiai. Ir kažkas išdraskė. Netgi pakelį išdraskė. Ar varna, ar kažkas. Turbūt paukštis. Kam gal prireikti augaliuką išdraskyt? O aš jau maniau, kad kažkoks gyvulys dvikojis. Bet taip sudraskyt su snapu kažkokio. Jei, kada aš buvau sutikęs arbuzynėgi. Kuoja kažkokia keista. O, iškart geriau atrodo. Koks bitras. Kokie amortizatoriai, ne? Geras, upelis teka. O čia visas kanalas. O ten netgi žuvyčių, iš kur jų čia? Ta prasme, kaip žuvyčių gali užsiveisti? Nes praėjusiais metais tai čia viskas buvo išdžiuvę, iš kur gali raudžių atsirasti. Ha? Pelkiai. Kas čia taip kvepia? Ne, čia ne tai. Aš spėjau, kad čia putleris kvepia. Aina savo, kaip putyčių kvaps. Pavostik, kaip Putins kvepi. Reik pažasais pasitrinti biškį, nekoks kvaps. Geras, kai maloniai išeiti į laukus tiesiog mėgautis oro, o ne dvesiančiais arbūzais. Bet tai kaip Putinų čia tuose krūmuose pilna? Rudenį galėsim putinauti. Geras, smidrą radom. Reiktų pavokti. Reiks atsvežti kastuvą išsikasti. Įvykdyt vagystę. Nes mano smidrai auks dar 3-4 metus. O čia toks milžinas. Vežk, tėvelį, prašom. Ką, prisivaičiojam. Biškį užkantam. Reik plytas išskrauti. Bent jau nedaug jų čia. Gražiai susiškabeliuokim. Įsipyliau bambaką, netrūkt pradėjo čia smirdančio raugaliuko. Dar šiltnamį reik palaistyt milijonus. Reik lėkt namo, nes turim kamerą atsiimti, vilės. Šitą tai vešiu čia, nes lemba, jeigu jis lups tam mašinai, bus visi susivems. Tamsusis urvas. Zitas. Atsikabinam priekabą, paglostam šaldytuvą. Ir lėkiam vilės kameros atsimti. 9 minutės. Tai užsidarys mūsų šopas. Neatsiimsim kameros ir važiuosim namo, nieko nepešė. Dar 5 minutės. Tiek. Bye, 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 bye. Koks yra džiaugsmas, kad neinvestavau į laistymo sistemą, tik į siurbliuką. Tai jis taip pat pravers, tai plemba. Nu, žiauriai gerai. Nes, nu, laisto laukėjau vėl. Mirtis. Mirtis arbūzams. Išsijungiam muziką, autorinę. Ir atsakykime į vieną komentarą. Atsakymės į komentarą. Kiek atsimenu, sakėte, nuo birželio gyvensite kaime. Taip. Ir jeigu kas geriau sekė, tai rinkausi ar tvora, ar langai molinukui. Tai pasirinkau tvorą. Nes daug naudingiau bus, nei gyvent kaime.
Nes ir medeliai galės saugus būti, ir pirsą galėsim nusivežti paleisti. Tai tvora svarbiau pasirodė. O molinukas ir gyvenimas kaime nusikels. Tad viskas atsiremė į šituos. Apie visatą. Visata mums padeda. Ji palaisto augalus. Tik per daug. Reiškias, mes net ten einam kažkur. Jinai bando sustabdyti mus nuo arbūzinio ūkio. Kad atšoktų fantaziją ir mes jų nebeaugintumėm. Visata nori išreikšti, kad mes judame ne tą linkme. Šitas va, šitas kampytis nusilankstas. Tai... Pažiūrėsim, kiek naujas kampytis laikys, nes gi naujas ne originalus. Šitas originalas tik 2 metus laikė. Ar jūs matot šitą geišką daiktą? Čia. Ui! Pila lietų, kaip priklauso. Su saulė. Ką turim tie kabikiai parsivežę? Ogi dar šiaudukų. Ui, tilpo. Dabar reiks visą šitą kalną padaryti taip. Šitai. Mažasis inspektoriukas užsuko į svečius pažiūrėti, kaip aš čia pridirbau. Tobula, žolės nebeauks. O milijonai atsigaus. Nes iš kart jau spalva tokia ryškesnė daros buvo tokie jau. O dabar jau baigia atsigauti. Dar reikia raugą užsimaišyti, užlaistyti, nes pusė tik tais patrešta yra. Ir palikti ramybėj porą savaičių. Seno rūsio gargalis, aino saukai, užsigazavo. Koks bambalis kiec. Ne tik pranis gargalį vartuoj, bet jie augalai. Lyt pradeda. A ne, Melisa? Ką? Patinkiai su durim žaisti. O gėlyno taip ir nebaigiau tvarkyti. Į, taigi penktadienis reiktų kažkokią gargalę įkalti ne tik augalam, bet ir Robertui. Bet apsėsiu, žiūri trešnės jau pradeda sirpti. Dar savaičikį ir sproks. O, pietų pusė iš vis. Tikrai už savaičikės bus. Supratau vieną dalykiuką, kad reik savo šiukšlynę susirasti. Ai. Vaka. Senai pirktus cibulius. Ir juos čia va taip. Pup. Čia tai taip tik video būna, ne? Kad numeti ir puf, jie patys pasisodin arba kažkas įvyksta. Na va, galbūt bus laiškų. Tai čia labai plonus sluoksnį uždėjau. Kad čia žuolės nedyktų atsipu, kaip jis tiek geras. Kur išlysti. Vienas darbukas atlaisvėta. Melisa obolių ieška. Ką ten darai? Ką? Nėra dar obolių. Beržas šiaip neduodo obolių. Jau antrą dieną nepersidirbdamas, tiesiog vaikščiodamas ir čiučiut va į sodybą nuvažiuodamas. Tai šiandien surinkau 13 tūkstančių žingsnių. Vakar tai 15 tūkstančių, taip... Tiesiog. Bet aš šiandien tik 12 pradėjau judėti. Tai pagalvoju, o kai būnu pavargęs, tai mažiausiai turbūt racoks būnu. Nu, bus tokia diena, pabandysiu. O dabar bagažinę išsikrapštyti.
Ui. Ir pasiruošti rytoj. O kas rytoj? Ypatinga diena, pamatysit rytoj. Reik šitų pasikrauti. Na va, buvo pasikrauta šitų. Kaip džiugu, kad jie sparčiai mažėja. Nes pavargau jau, sodinti juos po biškį, tai pasistengsiu. Gal per šį savaitgalį, arba savaitės pradžią visus susodinti. Kokios gražios varpos, negaliu. Kokios didžiulės. Ir turim vairuotoją. Taip? Beje, vakar buvo įsigyta šitas daiktas, bet planuojam vis dėlto į Palangą minti su dviračiais. Nu, o apie grįžimą nežinom. Per toli turbūt grįžt bus. Bent per kokias 3 dienas numint. Nu, gal 4. Ir ten tiesiog dieną praleisti ir grįžti su autobusu. Tik nežinau, kaip į autobuso priekabą reiktų sukišti. Ai, bet jinai susilanksta, tai tai viską tada pagalvosim, tai. Bet čia aišku ne birželė, nes birželė tai nusimato vien lietus, tai kai tik pamatysim, kad 3 dienas saulėtas rodės į priekį, tada ekspromptu ir varysim. Tai turėtų būti smagu, bent į titvanus buvo smagu minti, bet išskyrus tos picus reikia nevalgyti. Jau geriau tiesiog dešrėlės valgyti, negu kažkokį maistą pasikėdusi. Tai va. Ir tą kėdutę turbūt panaudosiu tik tai savo vietą mint, nes nu, žiauriai didelis svoris. Ta kėdutė priliks. Va čia tai dubenėlis, ne, pirsai. Skanu. Tos kėdutės svoris priliks tai prie kabikė, nes ta prie kabikė visą aliuminę. O tas grinai te pats sveria. Nesuprantu, kas čia tik daug sveria. Nu, turbūt čia ta plasmasė tik sveria, nes na, šik rimtai. Tai jeigu ją aš dar užsidėsiu, o čia kokie 5 kilai, tai nebepatemsiu už savęs. Tai užteks tik prie kabikės. Nes Melisa pat nelipi ją mielu noru būn ten. Taip, Melisa, ką? Mielu noru būni ten. Tai prie kabikiai. Ui, kalna, kai nein. Ką? Ką pasakysi? O, nuo kalna leidžias, vaikiuks. Ui. Vabals? Taip. Patika čia nuo kalna į kalną. Taip. Kas čia nutika? Einam pasivaikščiot. Ir treniruojas, Melisa. Tragedija čia. Turėtų būti reprezentacinis gėlynas, o dabar šabakštynas. Nerodik, visokių žmonių nėra. Turėtų ką? Nieką jūs negirdėjot. Reikėtų nuravėti šituos. Nes ir tie mane patinka. Tu nori paravėti. Bet žiedų buvo tai kosmiškai daug.